Alytuje dviguba žmogžudystė. Naktį pareigūnai gavo iškvietimą, kad viename iš Alytaus gyvenamųjų namų yra neprognozuojamas vyras. Atvykę pareigūnai padėti jau nebegalėjo niekuo. Rado dviejų vyrų lavonus su smurto žymėmis. Vienas lavonas namo viduje, kitas kieme. Iškart sulaikytas ir įtariamasis. Jis neblaivus. Policijai gerai žinomas 22 metų jaunuolis. Jis nekartą teistas ir baustas administracinė tvarka. Pareigūnai jį uždarė į areštinę. Pirminiais duomenimis, vyrų konfliktas kilo iš gertuvių metu. Tikslės priežastis aiškinasi policija. Da vakar buvo nuėjus paprašyti, kad pavažiuotum kartu į kapus. Pamačius jis man, nes jam... Ar graudinaties kaimyno? Nu tai ką padarysi, kad? Graudyk, negraudyk jau nėra. Žinau, kad jau miręs. O kaip kokia aplinkybės mirties, aš nieko nežinau. Mano įkinamasis irgi kai kuriuos motyvus nurodo. Aš šiandien apie juos nenorėčiau plačiau kalbėti, tačiau vis tik tai buvo matomai tokie dalykai, įvykiai, kurie irgi įskaudžiai užgavo, įžeidė ir tas galėjo pastumėti šitam nusikaltimui. Žmogžudystė yra smurtinė, tikriausiai muštinės žaizdos, bet tai nustatys ekspertai. Atsirado liudytojas, kuris ir pranešė policijai būtent apie šitą įvykį, kuris iš matymo pažinojo įtariamai, todėl netrukus gretimoje gatvėje buvo sulaikytas 22 metų įtariamasis.